Sveiki. Sveiki sulaukę visi naujųjų metų. Su jumis vėlgi kanalas Fishing with Style, tai yra žuklės kanalas. Kanalas apie įvairias žuklės. Ir kadangi naujų metai, kaip sakoma, vėlgi naujų ratai. Mes vėlgi skelbime konkursą jums, mėlyjei mūsų žiūrovai. Konkursas bus iš trijų prizų. Ir sąlygos, kaip jame dalyvauti, yra labai paprastos. Po mūsų video apie seliavų pradžiamokslį, seliavų ABC, rašome komentarą, YouTube kanale, rašome komentarą, tiesiog paprastą komentarą, seliava. Viskas, jūs dalyvaujate žaidime. Dabar kiek prizinių vietų. Pas mūsų konkurse bus 3 prizinės vietos ir dabar apie visas jas paėliu, kaip sakoma, apie kokie bus prizai, už kokią vietą. Taigi, už trečią vietą mes jums padovanosime seliavinę sistemėlę. Tai yra būtent seliavai surišta sistema su svareliu, su kabliukai, su suktukai, su visko. Užsidedat ir žvejojat. Ir prie to dar pridedam gurzą kabliukų. Toliau, už antrą vietą. Lygiai tas pats. Seliavinė sistemėlė, gurza kabliukai. O jau už pirmą vietą, šį kartą pirmą vietą apdovanosime šiek tiek geresnių prizų. Tai bus gurza kabliukai, seliavinė sistemėlė ir mūsų klubo jau daugino pamėgtas vardinis puodelis. Taigi, visi prenumeratoriai, visi mūsų žiūrovai, kurie sekate mus ir žiūrite filmus, kaip sakoma, skupkite dalyvauti. Mes jums neduosim nebodžiauti, neprisigalvokit, kad čia atėjo naujai metai ir nieko neveiksit. Reikės mus žiūrėti, reikės dalyvauti, reikės, kaip sakoma, rašyti komentarus. Mes vis tiek priversime jūs kažką daryti. Ir taipogi paprašysime jūs, parekomenduokite mus savo draugams. Tegul jie prenumeruoja mūsų kanalą. Tegul pasižiūri laidelių, jeigu jie yra prijaučinti žvėjai, gal ras kažkokių gerų patarimų. Ir taipogi, tegul sudalyvauja žaidime, o kas ten žino. Kaip sakoma, naujokams sėkmė nesvetimas dalykas. Daugams sekasi, kaip pirmą kartą į žvejybą atvažiavus prigauti, tai gal čia pasiseks ir laimėti prizą. Tad, ačiū jums dėmesį, visiems sėkmės naujame mūsų konkurse ir neižvino žvejybose. Sveiki žvėjai. Gerą litrą. Šiandieną su kolega, su geru draugu, su Darium nusprendėm pažvejoti seliavų. Tai kas žino šią žuvį, tai tikrai su manim sutiksit, kad tai yra gan neblogas priešininkas, nors nedidelė žuvytė. Ir labai geras kulinarinės, kaip sakome, savybės turinti žuvis. Nu, tikrai yra labai skani, ne, Darium? Nu, silkutė gera gaunasi. jo, šiaip galima receptėlį visokių daug pridaryti. Tai dabar, kas nežino šios žuvies, tai gal trumpai apie šią žuvį, kas tai yra? Tai yra lašišinės kilmės žuvis. Jinai užauganti tokia, nu, pagrindė pagaunama, gal yra nuo 15 iki 20 cm, nuo 50 iki 100 gramų. Yra įveistinė žuvis, ripusas, ladoga ten vadinama kažkokia, bet... Mes pasitaiko didesnis, kaip iki žinoma. Kilogramo, man atrodo, žavo. Kan tokios nemažas. Tai va, dabar matom, grįžta žvėjai, ai ne, čia turbūt ne žvėjai. Išsigandau, kad grįžta žvėjai, pasirodo kelininkai, jau galvom, neužlipsim ant ledo. Tai taip, ką toliau apie šią žuvytę, kiek jos galima pagauti? Jos galima pagauti pagal Lietuvos mūsų žuklės taisyklės, ten 5 kilogramai. Tai taip, kad perdauginti nereikia, bet tuos 5 kilogramus reikia irgi sugebėti pagauti, čia nėra taip paprasta. Neršia ši žuvis lapkričio vidury, gruodžio pabaigoj, kažkur apie vidurį baigia. Tai gal trumpai ir tiek. Mėginsim ieškoti ledo. Ai. Nu jo. Bandyt pagauti, nes... Kitas dalykas, kur jinai auga, dar pamiršau paminėti, tai jinai auga... ežeruose, giliuose ežeruose ir jos reikia ieškoti giliuose ežeruose. Nu, vieno žodžio, reikia pastudijuoti, kur jinai yra. O dabar, kaip sakoma, ką? Dėsimės daiktus ir papasakosim, pabandysim šiandien papasakoti viską iš eilės. Tai nuo daiktų, kokių reikia susikrauti, tada kaip ją susirasti, kokių įrankių reikia ją gaudyti. Meškeryčių yra visokių tipų, bet kokie mums patinka, parodysim. Tada apie sistemą, kokie gramai, kokie kabliukai naudojami, valai, kokie naudojami. Ir ką, ir
Ir gal netgi pagausim seliavą. Va čia labiausiai aš to ir bijau, kad gal net... Didžioji dalis važiuoja ir tenka grįžti su šypsena, su ta gera viltim, bet... Nu... Svarbiausia. Ai, žvejosim iš tikrųjų, kai mes vadinam su Dariuku prie namų, nes esame iš Vilniaus, atvažiavame iš Žaliuosius ežeros, tai čia mums yra prie namų, netoli. Viskas vietoj ranka paduodama. Jeigu ten žmonai ko prireikia, tai skambutis greit nulėkiam, padarom, grįžtam, toliau žvejojam. Tai va. Tai kol kas tiek ir viską pamatysite, kaip sakoma, laidoje. Paeiliui, po truputį. Na štai, o kaip matote, Darius baigė apsirengti, aš jau apsirengiau ir turim didelės rogės. Ir... Jau kaip laidoj minėjau prieš tai, apie žvybos pradžiamokslį. Kodėl reikia nepasimažinti su rogiam, tai vat kaip matot, visi daiktai mūsų, tai ir palapinė, ir dėžės, ir kibiriukai, ir peikino. Viskas telpa į vienas rogas, mes nesam dvies ir mes puikiai susidėjom savo daiktus. Ir labai esam dėl to patenkinti. Va, meškerytės įmam į rankas, smaigus dėsim ant kaklų. Kaip sakom, eisim į žvejybos vietą, žiūrėsim ar yra ledas. Tai va tokia tarp pradžia, seliavų žuklės, viskas susidedi į didžiausias roges. Ir tada judi iki žvejybos vietos. Dabar dariu taip ir pratęsim temą, kur tos seliavos reikėtų ieškoti. Vis tiek atvažiuojam į ežerą gerai, mes žinom, kad jos yra, nu ką, ten tiek duobės. Reikia bent jau dyperio ar kitojo echoloto. Ir gylyje šis ežeras 39 metrai berods, su kapeikom, tai mes ieškosim nuo 30 ir į viršų. Aišku, didžiausių žmonių kiekiai renkasi ant tų vadinamų didžiųjų duobių, kur, bet mes bandysim gal biškį nuo šaliau eit, kad netrukdytų. Matau. Nes vieni su švieselėm ten mėgsta, kiti vėl kaip. Bet paieška turėtų būti ant gylio, kadangi turi būti trys vandens sluoksniai, kaip ir vasarą jos išgyvena nuo saulės, nuo šilumos, nes pirminis, antrinis ir dugne tada lieka tas nekintanti temperatūra ir jos taip laikosi. Temperatūrų neatsimeni? Žinok, šiuo momentu tikrai nepasakysiu. Na, bet vienu žodžiu, aišku. Ką, bandom žygimą tada? Tai, pagrindas yra duobės. Duobės ir oit kraštais duobės ar kaip ieškoti seliavos? Tai nuo krašto į vidurį ir tiesiog. Nu, vienu žodžiu, dabar va taisim ir pamatysit, kaip mes tą paiešką darom, viską parodysim. Kaip sakoma, paieška, tada palapinė statym, viskas paeiliui. Neskubėk ir būsi antras. Oi, pirmas. Matot, mano rankas įpeikė nėlė, einam tikrinam, nes Darius bijo, šiaip geras tas ledas. Aš maudžiausi, nenoriu dar kartą. Šiandien ryte maudžiais antrą kartą nenoriu. Čia šalta. Tai va, einam žvejybos vietos, pait biškį reikės. Šiaip gerai, tas šaltukas gerai sutraukia, žiūri, žiūrėk visas ta. Galvojau, bus prastesnė situacija, bet vandens nėra. Va, matot, kiek gražus tie. Žalėjai mūsų ežerai. Na štai matom kaimelį. Žvejų jau susirinkusių. Nemažai. Visi traukė jau. Jo, biškį pradėjo treškėti ledas, įsigandom. Ledas taip vietom. Vietom, jo, čia praėjom blogiausiai, iš tikrųjų viskas dabar gerai bus. Va, jau turim balto ledo. Tai bus su sniego atitirpęs, su šalės. Čia viskas jau gerai, galim drąsiai, kaip sakom. Šeši somai yra ar čia? Oi, drąsiai. Na, va, ir kaip prasideda ta paieška, kaip ir minėjom, tai matot, yra pas mus ant ledo peikino ir graštas, tai peikino naudojom tam, kad pasitikrint ledo storį, kad eiti saugiai, o paskui jau
kaip sakoma, kai įsitikinam, su graštu įsigrėžėm skylę. Vai dabar Darius, kaip matot, išgrėžė eketę, įmetė diperį. Dabar aš prieisiu prie jo ir pasižiūrėsim maždaug ir jisai papasakos, ką jis tam telefone ten žiūri ir kaip ten žiūri. Rodo dar, pažiūrėsim. Tai va. Kaip matome diperiuks. Kitėjai. Vat kaip sakoma, nuo to ir prasideda ta visa paieška seliavos. Tu prijungsim. Taip, rodo prisimuotą. Taip, žiūrėsim. Taip, statymus daro 45% jautrumą. Žuvų mums nereikia. Ir žiūrim, gylis 25, ganėtinai mažai rodo žuvies tikrai. Mažai, reiškia, eisim toliau ieškosim, ane? Nes čia praktiškai jos nėra. Matot, praktiškai nėra. Nu, dabar prasidės biškį pavargsim. Va, taip, turi būti brūkšninis toks, pasižymiai daugiau. Čia nėra. Kažkas užeina, bet neaišku, ne čia. Čia palapinės statyti, kaip sakoma, neverta. Tai va dabar... Nebent šašlykui kaip. Nu, gal ir variantas. Tai dabar vat ką, pasigrėžiuosim keletą kečių vat, ir visas darbas toks ir bus. Bėgsim pro eketės ir ieškosim didesnė žuvies koncentracija. Surinksim ar jau? Tai aš. Labai gerai dar kai seliavas gaudom dviesi. Toks gaunasi daugiau kolektyvinis darbas. Vienas va kaip aš dabar daiktus. Matot visus tempiu. O Darius dabar prasibėgs, jisai pagrėžiosia kečių, o tada jau mes kartu jau su juo, sakoma, dirbsim. Tai mėtėsim diperį ir ieškosim žuvies. Realiai tai žuvies paieškas, nu, netgi ir kitai būtų galima daryti. Vienas grėžia, kitas su diperiu ieško, vienas grėžia, kitas ieško, vienas grėžia, kitas ieško. Bet taip mes darom tada, kada jau atrandam tą tokią su daugiau žuvies vietą šiek tiek. Dabar mes tai bėgam dideliais šuoliais, duobės kraštais ir bandom atrasti kažkiek tos žuvies. O tada jau jeigu kur biškį atrasim daugiau, tada iš karto aplinkui pilną prigrėšim. Į kečių kokį 10 susirasim tas jau žuvingiausias ir pradėsim žūklę. Dabar nueisim iki Dariaus, pasižiūrėsim. Kaip jam čia sekasi. Ar kažką čia rodo. Tai va. Na ir kaip čia? Va, tokia situacija. Na, va, kaip matom situaciją. Aišku, įjungta tik tais 45%. Jeigu kam įdomu, jungsim žuvų simbolius, tai va taip atrodytų. Tai va, šitą vietą jau galima sakyti gerai ir galim čia maždaug... Tik gylis man didokas, aš biškiai eičiau į šoną dar, nu pasižiūrėjus, eksperimentuosiu. Dar pasiškosime, supratau, ne? Jo. Na va, tai va, kaip matot, kaip sakoma, nebijokite, o netingėkite ieškuoti. Reikia pasivankščio tikrai, padirbėti su diperiu, tam, kad susirasti tą gerą vietą. O dabar dar jūs biškai išduobės išeidinėjo. Tam, kad būtų mažesnis gylis, kad patogiau gaudyti. Nes jeigu tokią pačią žuvies koncentraciją rasim, kur 30 daleiskiai metrų gylio arba 25, tai daug smagiau ir žvejoti. Ir, kaip sakoma, ir bus komfortiškiau. Tai va, matot. Dar keletas kečių. Ir bus liuks. Kažkuriu čia statysim palapinę. Sinešim šiandien palapinę, bet pavyzdžiui, nu, kodėl reikalinga palapinė, gal šiek tiek jau, kai ją statysim, papasakosim. Na va, kaip matėt, toje kietėje daug žuvies rodo, bet ten daug gylio. Kadangi norim padaryti žvybą šiek tiek komfortiškesnę,
Tai vat bandysim. Ai, tu kur mažiau, kaip sakoma, gylio. Štai. Ir jeigu ta koncentracija bus tokia pati, tai kur mažiau gylio, ten geriau. Čia štai. Gylis tas pats praktiškai. Koncentracija. Panašiai, ne? Jo, tik vat kada daug žvėjų, dubliuojasi dar yra tie vat perkirtimai su kitais dyperiais. Na vienu žodžiu, echolotų dažniai susikerta. Ir tada būna kartais apskritai nerodo, būna kartais kažkuris kažkurį permuša. Arba viens kitam patrukdo. Metrų mažiau. Metrų mažiau. Situacija ta pati, gal net didesnė. Sakyti, irgi galima. Jo. Jo, tada iš šoną. Nu, jeigu ką, sėsim ant to gylio, nu ką. Nieko čia baisau. Šiek tiek daugiau gramų ir... 36. O dvi juostos eina ir viršui. Čia va įdomi, gali būti jau. Valgantė, ne, kažkaip. Mhm. Viena maitinasi, kita žiūri. Einam toliau dar. Einam dar porą kičių pradėti. Kodėl renkamės žvejybą, kaip sakoma, nuo šaliau. Ne ten, kur kolchozas, kaip sakoma, vadinamas. Paimsiu dyperį dabar. Dar patikrisim porą kečių. Renkamės todėl, kad smagiau nieko nėra ir savo ramiau sėdi. Kolchozą renkamės tada, kada liūdna labai būna. Ten nuėjai, žinokit, ten gali kaip geriausiai komedijai pabūnė. Ten tiek bairio kiemra priskaldo. Ten visko būna. Bet jeigu nori ramybės, nori gamtos, nori pabūti tiesiog su savim, tai geriau kur nors nušaliau naitį. Smagiau taip. Va. Nu, dar šalimai sporą kečių. Jo, ir koncentracija jau čia. Jis eina juosą, perkritimas biškai. Didelė, ir gylis jau gan. Ir apačioj dumblas sukeltas rodo žaliai. Mhm. Reiškia veiksmo vyra. Na, va, va, tuoj gal ir išsirinksime tą vietą. Tokių jau gerų 15 minučių mes čia vaikštom. Čia nepermuša. Čia gali būti su tuo palapinė, ne? Nemanau, bet čia nėra. Bus žuvies koncentracija kita. Čia daug, man to. Jo, tai čia ir sėsim, žinok. Čia panašu, vat ir šitą vietą ir man patį. Jo, gal ledas čia ir nestoriausias, bet čia ir sėsim, manau. Tai va, ir gerai. Pakuojamės. Pakuojame daiktus, dabar statysim palapinę. Prieš statant palapinę vis tiek reikia nusirengti, nes prigrįžėm skylių karštą. Šilta. Jo. Dabar kodėl mes tą palapinę statom. Šiandien, aišku, nėra vėjo, nėra lietaus, nėra kažkokio tai labai šalčio. Kaip galima būtų ir žvejoti taip tiesiog ir be palapinės, bet... Palapinė vis tiek maloniau, nusirengė, kaip sakoma, tos viršutinius rūbus, jautiesi daug laisviau. Ir iš tikrųjų realiai vis tiek, nei tavęs vėjas veikia, nei šaltis, nei... Ir kiti žvėjai nemato. Jo, kiti žvėjai nemato, pagauni, nepagauni, nieks aplink tave nesėda. Veikia kolchozą. Nebūna, kaip sakoma, tam kolchozė. Tai va dabar statysim palapinę, statysim va šalimais kamerą, pasižiūrėsit, kaip tai vyksta. Tai... Kimbam į darbus. Nu, va, matot, kaip greitai, nevraja nei minutė, palapinė stovė. Dabar beliko ją pritvirtinti. Čia vadinami tie kūbai, greito statymo palapinės. Taigi labai patogu. Aišku, vienam, kai didelis vėjas, šiek tiek sudėtinga, bet... Bet dviesi, iš tikrųjų, kaip ir sakau, dviesi šitą žvybą, tai vyksta daug greičiau, greičiau susiranda žuvis, vienas grežia, kitas dyperį mėto, tada palapinytė susisutai. Kitas filmuoja. Kitas va dar filmuoja, tai tas kitas, tai čia yra telefonas mūsų, kuris filmuoja. Ainu padėt dar į batų ir išpyks. Tai va,
keturis kampus prisukom dabar. Dar įtemsim. Matot, yra tokie medvaršiukai. Įkišom. Ir tiesiog į ledą įgrėži. Ir viskas. Na va, kaip ir stovi palapinė. Na ką, jau matote, mes palapiniai. Ir dabar gal trumpai, kokias meškerės seliavų žūkliai reikėtų naudoti, kokius valus. Meškerių seliavų žūkliai yra visokių, visokiausių, bet tai pats principas gal tada, vat, yra, žiūrėkite, tokia meškerė vadinama... Prašau, ponas. Oba! O, įmetė matiliuko biškį. Reikia. Tai va, yra klapuškė vadinama. Mano mėgstama meškerė, tai vat principas klapuškės, kame yra. Visa pati meškerė kieta, o visas jautrumas yra mūsų tik tai sargelis. Tai va, kaip matote, va. Mes dirbam, o tai va, su sargeliu. Valas rekomenduojamas būtų ryte iš pradžių, gal benersinė rytelė. Valo kiekis tikrai nemažiau, čia nenusimažinkit, nenusipirkite 30 metrų, nes čia žvejojama ir 30 metrų, ir 40 metrų gyliuose. Tai ir daugiau, tai užsiviniokit bent 70, nu bent 50, jau žinot. Valo storis, pavyzdžiui, aš naudoju pagrindinį valą 0.14, 0.12. Tai va, gal tokie pagrindiniai niansai tų meškeryčių, kaip sakoma. Pas Dariuką visai kitokia meškerė, jisai gal papasakos pats šiek tiek. Jo, aš bandau dabar Mariuko rištą sistemą užsidėti, kabliuko po vieną matiliuką. Jo, čia apie tą sistemėlę, dar irgi papasakosim niuanciukų. Dabar meškerė, kaip dariaus, vat irgi matote, klapuškė. Čia matau, sargelis jau čia jau pačio darytas turbūt. Jo, čia dasidarinėjau, tobulinau, nes kažkada pirkau ir jis būdavo žymiai reikėjo laibesnio, kadangi leidžiam 2-3 gramus. Jo. Nes kuo mažiau gramų kitą kartą besileidžiančios sistemos tiesiog serga seliavus ir ganėtinai smagiai. Tai nereikia nusistorint, kaip tik sakyčiau, nusiplonint. Geriau nusiplonint, ne, ir susimažint gramus, kad apie sistemą dar mes paskui pasiplėtosim, gal papasakosim, tuoj atidariu, atsuksiu aš kamerą. Dabar dar apie meškerytę, kad žiūrėkit, kokie reikalingi žiedeliai. Išeina pati ryte. Pirmas žiedelis eina tiesiai, o paskui žiedeliai lenkiasi, kam to reikia. To reikia, kad kada gaudom su chlapuškė, kad valas, esmė vakame, kad valas išeina per žiedelis, išsukasi, tada į viršų ir atsistoja tiesiai į chlapuškę. Tai va, tokie čia niuanciukai. Dabar tuoj pafilmuosime, ką Dariukas šį padarė, kokia sistema, kokie tarpai. Dabar. Darius papasako šiek tiek apie sistemą gal. Tai va, pradėkime nuo pačios pradžios. Jo, tai yra tiesiog. Pagrindinis valas sektukas, ne? Jo, tada eina šeši kabliai. Šeši kabliukai. Ir 2 gramai apačioje. 2-3 gramai priklausomai nuo chlapuškės viršūnės. Taip, tada aš biškį pakelsiu. Jo, pavadėlis turėtų būti šiek tiek ilgesnis, nei būna stintai. Tai štai, švinelis. Biškį. Ir eina šeši kabliukai. Dabar, kaip matom, uždėta... Raudoni kabliukai, geriau, ne, sako, pasiteisina. Ir matiliukas užvertas tiesiog... Įvairiai galima per galvutę, nu, kad jis... Visi veria, kai būna, kai slieka arba per galvutę, ne? Ne, geriau, kad jis, nu, duotų tokį... Ai, plevesuotų, tai tiesiog per galvutę. Nu, ir tada leidžiam, darom lankelį ir ilgas nuobodus leidimas žemyn. Reikia pasižiūrėti. Dabar mes dar neįsigrėžėme kėties, kad gylį žiūrėtų, ne? Jo. Ne, tai galima į tą pačią dėti, jau kaip gerai. Arba į tą pačią. Paskui parodysim, ką aš čia turėjau omeny dėl to gylio. Dabar irgi ir aš susiruošiu meškerytę, nuleisiu. Ir tada... Pasieksim dugną, užsiklipsuosim. Sukėlę. Tai... O dabar jo, vat pasižiūrėkime tą visą principą. Sistemą maždaug matėt. Dabar vat visą tą pradžią užsidėjom, kaip sakoma, matiliukus.
Galima dėti uodo truklio lervą, galima dėti pinką, vadinamą musės lervą. Kada, kaip sakoma, geras kibimas, ne? Tada jie mažiau taip nudaužo. Dar patartinu valą naują užsidėti prie žvejybą, ko aš nepadariau. Jis mažiau banguotas būna, nes kai tik meškerėlis nuo praeitų metų kaip stovėjo, taip ir stovėjo. Mm. Nu jo, šitą rytę turi tą minusą, kad jisai sukasi. Iš tikrųjų, tu čia nieko nepadarysi. Gal būtų netgi geriau, aš galvau irgi dar net šitas naudot, žinai. Tas nusipirk dabar tas naujas tokias, kur žinai sukasi. Ai, kur tiesiai išeina? Jo. Benercinė, ar kaip jinai vadinasi? Jo, jo. Ne, tai kiti naudoja pintą valą vėl ploną, bet... Kada palapinį sėdė, jo, galigi, iš tikrųjų. Ten ir meškirytės būna pas jos tada, minkštas tos visos tokios, jo, kur pati iš tave. Jo, minkštesnės, kad tas žuvis neatsikurti to. Dabar, jeigu dar apie valą, kai sakiau 0,12, 0,14, valą rinktis reikia. Fluorokarbono arba monofilamentinį valą dengtą fluorokarbono, nes yra didelis gylis, reikia, kad valas būtų kietesnis. Tai yra faktas, kam to reikia, tam reikia, kad būtų pakirtimas geresnis žuvies. Kuo valas yra kietesnis, tuo geresnis bus pakirtimas. Kiti naudoja, kaip dar jis sako, pintą valą, tai vat sėdint palapinį, pintą valą galima naudoti, nes čia būna neminusinė temperatūra. Ir tikrai niekas neužšals. Jeigu, aišku, žvejosite lauke, tai su pinto valu bus problemų, nes ten, jeigu iki minus 5 galima susipurkšti purškalais. Nu, va, dugnas pasiektas. Ja. Tai dabar principas koks? Dabar ieškosim, tarkim, 5 pasukimai ieškai žuvies. Vėl 5 pasukimai, randi, užsiklipsuoji ir tam ieškai aktyvio žuvies. Vienu žodžiu, dar įsileisim diperį, žiūrėsim, kokiam gyly yra žuvies. Tai vat, esmė yra kame, kad, pavyzdžiui, 35 metrai gylio, bet žuvis gali būti, pavyzdžiui, 27. Tada mums reikėtų sužinoti, kad būtų mums paprasčiau ir patogiau, per kiek per vieną apsukimą susuka valą mūsų rytę. Daleiskim 50 cm ir mums reikia, jeigu 35 metrų, daleiskim žvejoti 30 metrų. Nu, tada 10 apsukimų reiškia, mes susukam 5 metrus valo ir mes esam 30 metrų gylyje. Tai va tokiu principu žvejoja. Ir kaip sako Darius, kur randi žuvį iš karto užsiklipsuoja, nes reiškia ten aktyvi žuvis. Ir tada sekantį kartą ištraukia, jau sekantį kartą nuleisi lygiai tą pačią vietą, kur ta žuvis aktyvi ir buvo. Na ką, kol kas tiek, dabar aš irgi tada einu pasiruošiu meškerytę ir papasakosiu šiek tiek apie sistemas ir kokios jas turėtų būti. Na dabar ir aš ruošiuosi sistemą, kaip sakoma, prisikabinsiu ją prie pagrindinio valo ir pradėsiu žvejoti. Tai dabar, jeigu taip, gal apie sistemą šiek tiek papasakosiu, kaip kas, kokie kabliukai, kokie valai, koks svarelis turėtų būti ir taip toliau. Tai pradėkime nuo to, kad sistema mūsų ryšasi iš 6 kabliukų, bet realiai seliavą galima, man atrodo, 2 meškerytės naudoti, ne po 6 kabliukus. Tai galite ir ant vienos meškerės susirišti ir 12 kabliukų. Tai tikrai čia ne brakonieriavimas joks ir nepažiūrėt jūs tokių taisyklių. Arba 2 meškerytės, arba viena su 12, arba 2 po 6, 3 po 4, jau čia skaičius visi mokam. Tai esmė dabar kokia? Iš ko susideda sistema? Mano sistemoje, kaip ir Dariaus, yra iš 6 kabliukų. Svarelis pas mane yra 3 gramai. Valas, pagrindinis sistemos valas, yra 0,10 arba 0,12. Kabliukai dabar, kokius rinktis kabliukus? Kabliukai, dydis, ką žinau, čia seliavos ta burna nėra mažai, iš tikrųjų, nereikia bijoti to didesnio kabliuko. Nu, bet pagrindė visi naudoja ir draugai, ir aš naudoju, tai 10, 12, 14, 16 gal numerio kabliukos. Dar vienas niuansas. Seliavų žuklėjai reikėtų daryti pavadėlius, kartais, nu, ilgesnius, kartais trumpesnius. Būna pagal kibimą visaip. Įdomiai, kaip sakoma. Eksperimentuot, kaip ir kiekvienoje žvejyboje. Nu, šiek tiek reikia, nori, nenori, bet reikia. Esmė, vat, pavyzdžiui, dabar aš
šiek tiek gal parodysiu, mano pavadėlis. Čia yra apie 5 cm ilgio pavadėlis, bet kartais būna geriau 7, netgi 10 cm, kartais iš vis trumputis 3 kokių cm. Nu, reikia visada, kaip Darius sako, eksperimentuoti. Kabliukos aš dabar užsidėjęs 14 dydžio ir dar vienas svarbus niuansėlis, tai yra tarpai tarp kabliukų. Tada aktyvi seliava, labai aktyvi ir naikimba. Tai labai yra patogu, kada tarpai tarp kabliukų, tarp pavadėlių mūsų štų, nuo vieno iki kito, yra trumpesni. Tada daug patogiau gaudyti. Ir kada jinai aktyvi, ta seliava, tai viskas gerai. Mes ten kas 40 cm surišam tuos pavadėlius, leidžiam ir labai gerai gaudom seliavą. Bet kada seliava būna nelabai aktyvi, tai daug kas netgi daro tarpus tarp kabliukų, netgi po metrą. Būna tokių, aš pažįstu žmonių, nes ką gauni? 6 kabliukai po metrą, įsivaizduokite, jūsų reiškia, visa sistema yra 6 metrų ilgio, tai jūs 6 metruose gaudote seliavą, įsivaizduojat. Va. Bet palapiniai, tarkim, ją ištraukti jau yra sudėtinga. Aš norėjau pasakyti, kad žiauriai sudėtinga, nes nu, įsivaizduojat jūs čia, kol prisimakaluosit, kol vieną ištrauksit, kitą labai, tada jau reikia gražiai susidėti viską, įsidėlioti tos kabliukus, nes nu, greičiausiai visada, jeigu gaudai palapiniai su tokia sistema, tai visada susipini ir užsikabini tą mažesnę ir čia neskai galvos. Dabar Darius, aš nežinau, su kokia bando sistema. Aš vat vakar susirišau čia po 50 cm tokią iškį pabandyti ilgesnę sistemą. O kai man seksis, matysiu. Tai va, galgi visi tokie niuansai, kaip trumpai tariant taip. Kabliukai 0,12, 14, ne, nu jo, 0,12, 0,14, 0,16, pagrindinis valas 0,10, 0,12, kabliukai 6, svarelis nuo 2 iki 6 gramų. Ir žvejojom. Tiek žinių kol kas. Dabar kabinsim matiliukus, kaip ir Darius sakė, už galvutės arba kaip sliekiuką. Čia kaip kam labiau patinka, aišku, reikia žiūrėti kokią dieną, kaip sakoma, ant ko geriau kimba. Visada reikia eksperimentuoti. Ir ką, kabinuosi, bandysiu leistis ir žvejosim. Galgi pagausim kažką iš tikrųjų. Bent vieną. Bent vieną, nors dėl kvapo. Na, o dabar šiek tiek apie pravedimus. Va dabar matot, va, pasiekiau dugną. Dabar va, viskas pasikeliam nuo dugno šiek tiek. Ir kadangi žuvis dabar yra pas mus dabar žuvis yra nuo 31 metro iki 21 metro. Tai mes dabar bandysim visą šitą plotą ir apgaudyti. Mano sistema yra kas 50 cm kabliukai. Nu, tai va, 6 kart 50 reiškia 3 metrai. Tai reiškia, aš jau dabar nuo 31 iki 28 metrų jau tikrinu. Dabar kokia ta žvejyba? Pravedimai. Nu, sako va tokie va. O, lėti tokie va. Pavirpinimai, ale seliavai, tinka, biškį palaukiam vėl, pavirpinamai, taip, ir taip kylam į viršų, pakylam, nusileidžiam žemyn, vėl tada va taip išlieto keliam, jeigu nekybo, tada kelis rytės apsakymus padarom, va, vienas, du, trys, ir prisiminam, kad padarėm, reiškia, metras į pusę jau mes pakėlėm viršų, ir vėl tada va savo pajudinam, palaukiam, galim pastovi judyti. Seliavo žuklė tokia nėra tinginio žuklė ir iš tikrųjų kartais reikia visą dieną va taip va judinti ir ieškoti tos aktyvios vadinamos seliavos per gylį. Kaip geriausia va nuleidai ir po biškį taip kyli kokį metrą. Kaip sakoma, lietai virpindamas, sustoji biškį, vėl kyli. Tada, jeigu nekimba, leidžiamės. Pakilom, nusileidom, kimbimo neturėjom jokio.
Vėl vienas, du apsukimus dar pakylam. Dabar 5 apsukimus padarėm. Reikia nepamiršti, kiek tų apsukimų padaryti. O lyg kažkas truktelėjo, gal susivaidėno. Nu, va tokia, tas, toks vienas iš būdų žvejybos. Sekantis būdas yra toks. Žiūrėkit, nuleidom. Tiesiog pakeliam ir leidžiam laisvai skęsti. Ir laikom žiūrim. Skaičiuojam iki kokių 5. Kibimo nėra, vėl pakeliam. Nuleidžiam. Ir vėl laukiam iki kokių. Skaičiuojam iki 5. Ir vėl pakeliam. Nuleidžiam. Tokiu būdu mes būna, kaip sakoma, padarom, imituojam laisvą kritimą to matiliaus. Būna kartais taip veikia. Kita kart būnam stovinčios kimba, iš vis paliekime kimti stovėti, tada kimba. Tai gal va tokie būtų pagrindiniai tie būdai, kurie yra naudojami seliavų žvejyboje. Na va, kaip ir pranašavo prognozės mūsų. Pradėjo snigti ir va dabar įsivaizduokit, sėdėtum. Sėdėtum taip, nu ką, ir vėjas atsirado ir viskas, ir jau nepatogu. Jau pavyzdžiui, jeigu žvejoji su sargeliu per vėją, jau jį nešioja, jau, kaip sakoma, judina, jau tada sunku sužiūrėti. Va tada chlapuškė gelbėjo, o palapiniai žiūrėkit. Kaip kokie belgai, kaip sakoma. Sėdim savo patenkinti gerą malonų. Dabar gal dar šiek tiek dariaus aš paklausiu, kodėl pas jį tokia ilga meškerė. Kam jis naudoja va tokia ilga? Ilga, kadangi gylis didelis, pakirtimo atžvilgiu geriau, žymiai geriau. Kuo ilgesnė, tuo geriau, kad, nu, pakirtimas. Nes jeigu gylis 35-40 metrų, tai vis tiek amortizuoja ir valas, tai nėra pintas valas ir to pasiekoje žymiai smagiau su ilgesnė ir pakirtinėti. Ir šiaip gal patogiau, o sėdi savo iki kėties, žinai, tas... jinai ilgesnė daug smagiau gaudyti, nereikia po kojom savo žiūrėti, kaip sakoma. Tai jau, kažkas girdėm, jau mūsų apgrėžinėja, signalizacija suveikia palapiniai. Reiks išeit pažiūrėti. Dariu, su ką čia dabar dariu, darai keli į viršų. Kiek yra apsisukimų gylis. Ai, apskritai kiek, ne, visiškai visas. A. Nu, kaip ir sakau, šitoj žvejybai ir aš minėjau, kad būtina skaičiuoti. Būtina skaičiuoti, kad žinoti. Apskritai, kiek apsukimų yra visas gylis, o kaip dar jis suskaičiuoja visą. Aš skaičiuoju, kadangi, pavyzdžiui, namuose jis įsimatavęs ir tiesiog susukimus, tai aš žinau, kiek apsukai, kiek pakyla. Tik labai supranti, reikia skaičiuoti, nepamiršti mokėti. Tai va. Dabar vat kodėl mes pasiėmėm kibiriukus, žiūrėkit, žiauriai patogus dalykas ir tikrai rekomenduojam. Nes ant kibiro, jeigu žuvį pagauni labai gerai iš karto, hokį kibiriuką. Ir meškerytė labai gerai pasideda. Kiti ten, pavyzdžiui, laikiklis naudoja, bet aš jau irgi šį dalyką mečiau. Laikiklių nenaudoja, va, kibirėlis, žuvį savo susidedi, nesimėto čia po visą ledą. Ir kaip sakoma, meškerytė pasidedi. Na tai va, kol kas daugmaž viską papasakom, dabar bandysim pagauti žuvį. Jeigu pagausim žuvį, pasakysim kokiam gylį, ant kokio pravedimo jinai čia kibo mum. Tai kol kas, kaip sakoma, eterį trumpam paliekam ir dabar rimtai kipsime į darbus. Simsim žvejybą, baigsim čia pėsdėlint, kaip sakom. Dar šiek tiek gal apie tą meškerytę. Nepasimažinkit su žiedeliais, su diametru. Kuo didesnį, tuo geriau, žinokit. Tuo geriau valas per juos, kaip sakoma, slenkasi. Nes jeigu žyvausit, pavyzdžiui, nepalapiniai, tai patikėkit. Šalą ir stipriai, ir kuo didesnį žiedelis, tuo mažiau šals. O meškerytė, kaip matot, va taip va, atrodo iš priekio. Dar kartą vienas žiedelis, tada jisai sukasi čia. Išsisuka ir jisai
Esmė, kad valas išsisuka į viršų ir jis tada ateina čia ir tada jau tiesiai per žydelius op, ir nueina į apačią. O tokios tokelės. Nu, va štai. Dugnas. Bandysim žaisti. Vėlgi nuo dugno kelsim pabiškį į viršų. Ką diperiuks rodo? Neidėjęs. Tai aišku, nėra čia ko baidytų žuvų. Tik pat tik išgazdinam su tokiais diperiais. Vienas, du. 4, va, 2 metrus pakėliau. Nu, vėl važiuojam viršų. Tai va, tas seliava. Jeigu sakau, visi galvojat, kad čia tinginių žvejyba, tai čia ne, čia reikia dirbt pastoviai. Keisti sistemas, jeigu nekimba, nežinau, tas pravedimus, gylius, sukt, leist. Tikrai nėra tokia pasyvi visiškai žuklė. Yra čia ką veikti. Ypač kada nekimba, tai čia gali prisigalvoti visko. Čia tas blogai, anas blogai. Ja, kas yra tikras žvejys, tas supras, ką mes čia šnekam. Na ką, kaip sako, jeigu žuvis neima, tai žvejys ima. Imsim arbatos. Spilsim arbatėlės. Normalų puodelį, teisingą. Daug arbatos reikia gerti. Nėra čia ko pamažai žaisti. Į sveikatą visiems. Skanios arbatos, dar biškį priminsiu apie puodelį, kad tai mūsų klubo vardinis puodelis, su kuriuo bus daug žaidimų. Šiaip nemažai mes jų padovanojom, bet kas ne, kam nepasisekė laimėti šio puodelio, galite įsigyti, nu kaip įsigyti, galite gauti dovanų. Tie, kurie parems mūsų klubą, ten bent kažkokią nedidelę sumelę, tam atsiūsime šį puodelį dovanų. Tai va. Ir turėsite žvejybą iš koskanį gerti arbatą. Būsite prisidėję prie mūsų, kaip sakoma, klubo gerovės. O mes jau jums atsilyginsim dovanėlę. Tai ką, sveikatą visiems ir skanios arbatos. Kaip matot, kol kas nekimba seliavėlės. Bet dar jos išalks. Mes laiko turim, palauksim. Kol jos valgytųsi manis čia. Nieko baisaus. Čia kažkaip, kad nesusipint. Mhm. Žuvytė turim. Pirma žuvytė yra. Pirma žuvytė ir būtų gerai. Rodau tokią gražią žuvys, gražią. O dabar atsipainot reikia, tai hebrytė nepykit, nes gerai, tai nebesidarytum čia reikalų, bet už pirmą. Na ir Darius, va. Ir Darius traukė seliavėlę. Panašu, kad po truputį, va, kokia faina, na, pažiūrėkit, kaip graži žuvytė. Šiaip man tai savo veidą parodykit, jūs labiausiai, ar patenkintas jau, kad... Nu, galėtų būti didesnė. Galėtų, tai gal paleisti, užauks. Paleisti, gerai. Nu, va, kažką pradėjom gaudyti, ne, nu, po truputį. Skaitykit, kiek mes prasėdėjom, čia dabar 2 valandas, ne, be kliovo. Norėtų. Ilgiau net gal. Pusvalandį. Ai, nu bendrai, aš skaičiuoju nuo visos žvybos pradžios, tai čia. Ir vat nereikia bėgti, va, kaip ir sako. Nereikia bėgti, būtinai atsiskaičiuokit pagal savo ritę, kaip sakoma, atstumus. Nes aš dabar perskaičiau, o geriausia tai vadarius ir patarė. Nuleidžiat žemyn ir susukat į viršų nuo pačio dugno. Susiskaičiuojat kiek, pasidalinkit iš gylio ir pats geriausias dalykas. Tau gal padėdo riuk čia irgi biškai? Yra viskas, tvarkoj. Na ką, žvejojam toliau. Va, matėlį galima dėti, va, tai va,
kaip slieka. Vadėlis pririštas, va tokia kilpa. Tada ne taip kabinasi. Tai va taip ir pakeisim. Naujus masaliukus susidėsim. Vieną matylių dedam. Nu, aš darau taip. Du kaip sliekus. Du kaip sliekus suversim. O. Toliau kitus už galvos. Ir metam čia į akitę va galiuką. Štai. Nu, ir va savo pabiškį. Taip ir versim dabar. Tokį matylį biškį pavargę, kaip aš sakau. Kitą versim už galvos. Du taip, du taip. Štai. Na ką, dabar kaip ir sako, radom gal atstumą. Maždaug kur ta žuvis pastojo vaikšto, tai dabar parodysim, kaip reikia užsiklipsuoti ir kas šitas vadinasi, tas užsiklipsavimas. Tai atrandam dugną ir dabar mums reikia pakelt 8 metrus nuo dugno, nes ten laikosi žuvis. Tai pas mane rytėje yra, nu aš pradedu taip, tai yra 12 apsukimų, bet aš susuku 8 ir paskui dedu klipsą. Tai va 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ir klipsas vadinamas, tai yra va čia va rytėje. Kaip matom, specialiai valai padaryta vieta, kur va, tiesiog mes užfiksuojam valą. Va. Viskas. Mes turėsim pastovi dabar valą pakelt aš 8 apsukimus nuo dugno. Ir kadangi žuvis laikosi 12 apsukimų nuo dugno, nu, bet aš pasako, to prasme, pradedu nuo 8, todėl kad didesnį diapazoną apgaudyčiau. Pakeliu biškį, paskui vėl atleidžiu. Na va taip. Dabar kibo iš šiaip net kažkaip net neatsimenu realiai, kaip kažkaip taip pajudinau, paleidau, taip pakrutinau, paleidau ir tada jėmė. Įdomi taip ant kritimo. Nu, dar vis bandom atrasta, kaip sakoma, virpinimo technika kažkokia. Kaip kažkaip dar ir neįkirtam. Na, aišku, kur čia įkirsti, kai tik dvi žuvys kol kas. Pradžia čia. Pradžia. Paskui kažką gal ir atrasim. Tai va, dabar aš tuo nespasakau, biškį pajudinau, nieko. Tada va, jau kadangi klipsas yra, va, vieną apsukimą padarau, vėl biškį pakeliu. Ir vėl pajudinu. Ir tai va, taip ir vaikštau. Nuo 8 apsukimų iki kokių 14, 15, pakylu į viršų. Paskui vėl atleidžiu lankelį, nusileidžiu. Ir taip ir tam diapazone ir per gilį žaidžiam, vaikštam, judam, nes žuvis, jinai irgi vietoj nestovi, jinai. Gaunas tai pakyla, tai nusileidžia ir mes turim paskui ją sekioti, kaip sakoma. Tai va. Na, mano rankose pasaulio stebuklas, tai yra lemputė. Ir kartais jis labai padeda, iš tikrųjų, seliavų žuklėje. Dabar mes bandėm gaudyti be jokių lempučių tiesiog, bet dabar pabandysim uždėti ant vienos meškerės. Kartais tai padeda kibimui, tas mirksėjimas duoda savo. Ir dabar esmė yra kokia, va čia matom du kontaktus, ir žiūrėkit juos pasudrėkini. Ir lemputė pradeda mirksėti. Taip pačiai va, įleidi vandenį, jinai gauna kontaktą ir mirksta po vandeniu. Tai va, šita visa lemputė dedama virš sistemos. Tai išsitrauksiu, užsidėsiu, pabandysiu, pasižiūrėsiu, bus skirtumas ar ne, kažkoks net pačiam įdomu. Kartais tai duoda efektą, kartais jokio. Kartais geriau be jos, kartais geriau su ja. Nu, tai čia kaip ir visur. Eksperimento būda.
spalvalė žalia geriausia, bet būna visai ir mėlyna gerai, ir balta. Čia irgi negali žinot, kaip čia ką. Tai ką, traukiu, bandom ir jeigu pasiteisins, tada pasakysim. Na ką, va, kaip ir sakiau, lemputė. Įmam jas avantiūros. Dariuks irgi nuleido, žiūrėkit, kaip mirksim po vandenį. Pas tave sugarsudavo, ne? Jo, dar išneka. Šitas geras su garsu, bet brangiai kainuoja, labai sunku rasti. Jau sako, seliava, seliava, kiep, kiep. Ir būna, padeda į kalbą. Nu, Mariukai. Sėdėjau lemputės. Gal ir suveikė. Du kibimukus turėjau. Bet taip įdomi, virš būrio pakėliau, žinai, virš būrio, nu. Ledė dukė kažkokia. O, gražiai. Kai žvėjys, tikriausiai žvėjys. Nu, graži? Labai gražiai. Tai va, tokių nors penketą, nors dešimtą, tai sunelis bus laimingas. Aš ir dėl vaiko, iš tikrųjų. Nu. Ir dėl savęs biškį, nemau. Nu, biškui. Nu, biškui. Nemau, bet. Nu, biškui, nu. Okay. Oi, tysia, oi. Smagu tas ir lėvelę traukti. Matoma. Stipri gyvatė. Nu, jau, jau. Nu, kabliukai įsikabino. Dar iš to nepagalvojau. Tai visą laiką kabliukai turiu įsikabinti. Va, silkiai. Silkiai. O. Daug penki. Smagu. Va, dėl to mes ir atvažiavom. Na ką, galiu pasakyti taip, daug pripasakom, kaip ką daryti, su kuo daryti, kaip matilius dėti. Tikrai informacijos davėm daug, kiek su Dariuku esam jos, kaip sakoma, iš savo patirties pririnkę. Na ir kaip matote, žuvis gaudosi. Tai va, tai yra tas... Su nuotaika ir gerų norų. Taip, tas yra ir smagiausia, kad viskas veikia, viskas pavyksta. Ir mes džiaugiamės ir... Manau, džiaugiatės ir jų žiūrėdami. O gal pavydit? Nieko. Galima ir pavydėti, aš irgi būna pavydžiu, kaip kas kimba. Bet aš iš gerų norų pavydžiu. Tai va, gaudam toliau. Na kągi. Šiandien kibimas buvo pravedimo, o ten tokio gal. Toks lėtas, lėtas. Patantumas sustoja. Ir vėl tada toks vos, vos. Kyli virš, kyli, kyli. Tai va, dar kažkas, kaip sakoma, kyba. Ir matilius išvertas ne už galvų, tiesiog kaip sliekas. Daugiau pasiteisinu. Tai va. Tiek va, žinių, kaip sakoma, žuklės pasaulyje. Visą aplėtėję palapinę. Šlapio sniego apdraba. Viskas aplėtėjo. Ger. Na va, kur pradėjom, kaip sakoma, ten ir baigsim. Jau mes po žvejybos. Užkandžiaujom. O, žiūrėk, prisikavojęs maisto. Bet gerai va, pasikavoji. Po žvejybos yra ką pavalgyti. Nu ir ką galim pasakyti, pradėjo lyti labai stipriai. Daug kas nusijėmė, nu, kadangi mes buvom su palapinė, tai iš nebėda, bet vis tiek visą blėdėjo apšalą. Ta pati žvejyba tai tokia, nu, sunkoka iš tikrųjų. Sunkoka, iškalbinom tų seliavų, ne tiek gal kiek norėjom, kiek tikėjomės, visą laiką norai didesnė. Sumoj, nu, pasidalinom vieną su kitu patarimais. Išbandėm Mariaus rišamas sistemėlės, pasiteisinom. Visumoj, nu, labai puikiai, smagiai pasisėdėjom, pagavom žuvies, tikrai vakarieniai sošiai užteks, nu, tai svarbiausia. Šiaip gal jo, lemputė šiandien išgelbė, ne? Jo, lemputė davė savo. Gaila, kad nuo pradžių neusidėjom, gal būtų ir buvę dar geriau. Ai, bet taip gerai. Tai va, eksperimentuokit ir dar kartą eksperimentuokit. Ir lemputė ir jo, ir matilį, dar kaip sliekiu, gal kažkaip geriau buvo. Vienu žodžiu, reikia žaisti.
Kai nekimba, reikia žaisti, kai kimba, tai tada visi pagauna. Ant bet ko ir per žaisti. Žvejyba tas ir yra malonumas. Tai visada pagausi, tai neįdomu. O dabar, kada kalbinį ieškai... Ką dabar varysim? Dabar nežinau, reiks karčių bandyti. O, gal karčių. Pažiūrėsim, čia pranašauja tuos atšilimus, tai lauksim. Jeigu neišės, važiuosim lašišų. Jo, teisingai galima. Didžioji dalis. Pietakį kokį labai. Kažką sugalvosiu. Vienu žodžiu iki. Prenumeruokit kanalą, jeigu patiko, spauskit. Spauskit laiką, klauskit kažką. Rašykit. Būtinai pasistengsim atsakyti. Tai va. Visą gerą. Thank you.